Išmokykite už tai pirmiausia tuos junginius. Be AM. AM D7. Pirmas pirštas lieka vietoje, kaip matote. Sudėtingesnis šiek tiek junginys D ir G, nes pakankamai didelis šuolis. Iš G į EM galite jungti persidami tik tai antrą pirštą. Bet tada bus šiek tiek sunkiau į AM reikšuolį daryti, arba GM ir EM jungiat antrų trečių pirštų EM akordas ir tada lengviau į AM. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.